Pacai – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės remėjas. Investuok į eksperto atrinktas verslo paskolas, užtikrintas nekilnojamojų turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teleplay – kokybiško turinio platforma. Sveiki, tai laida Krepšinio karštis su Lietuvos krepšinio žvaigždėmis Martynu Gecevičiumi ir Linu Kleiza. Mes kalbame apie pasaulio krepšinio čempionato įdomiausius įvykius ir žinome apie Lietuvos rinktinę. Pirmiausia, sveikinimo vyrai su patekimu į antrąjį etapą. Antroji pergalė atvėrė šią teisę. Lietuviai 96-66 įveikė Meksiką. Tai buvo laukta pergalė, mes jau tikėjomės, bet gal galime pakalbėti ir apie žaidimo niuansus, nes gero žaidimo, aišku, prireiks antradienį, kai bus kova dėl pirmosios vietos su Juodkalnija, kuri taip pat yra jau pasiekusi dvi pergalės. Vyrai, kas labiausiai patiko Lietuvos rinktinės žaidime šį vakarą? Martynai, gal nuo tave šį kartą? Tai, kad viskas patiko, iš tikrųjų, per turbūt tos vienos dobelės antram kelny, kai bandė žaist be tikrųjų žaidėjo, kai ten 7-0 atkarpėlė buvo, daugiau tai viskas plus minus buvo. Į vienus vartus, taip sakant, ir gera pradžia, užtikrinta, ir iškart nuo pirmo kelnio matys, kad Meksika kažkaip neatsakė jokį kontaktą, leido lietuviam daryti, ką nori, ir kažkaip tai net lengvesnis rungtynės gavos negu su Egiptu, tai žiūrint iš Lietuvos pusės, tai yra geras dalykas, vėl visi pažadė, kas nesužda pirmų rungtynių, sakykime, sužda prašiau, sužda dabar geriau, ką ir kalbėjom po praeitų rungtynių, kad nebus tai visą laiką, tai šiandien realiai turbūt vien tik tai pozityvus dalykai, ir dabar taip ramiai užtikrintai galima žiūrėti turbūt į tas rungtynės su Juodkalnija, o daugiau tokių kažkui tai, sakau, Meksika atrodė, kad nelabai atėjo tas rungtynės, tai kažko giliau ieškoti, tai turbūt būtų net nelabai ir logiška, ką sumėti beveik 100 taškų vėl, 3 taškų pataikymas 43%, 2.65, 23 perdavimai, tai atrodo, kad viskas pakankamai solidžiai ir geros rungtynės Lietuvai. Linai, jeigu žvelgti bendrą paveikslą, ar matai, kad lietuvių žaidimo kreivė kyla? Galima pasakyti, kad su gera energija žaidė lietuviai. Turbūt su daug pasitikėjimo, su gera energija, ganėtinai greitą krepšinį, su daug metimų, bet man vis tiek labai bus įdomu dabar jau šitos, o gal mes labai klystam, gal ir Juodkalnija bus lengvas varžovas, bet esmė, kad prieš geras komandas žaidžiant mes taip nežaisime, tu nepažaisi taip, nemėtėsi kamulio per visą aikštelę, nedarystų nuošalių, neprisirinkstų lėjopų, nebausi per negausi tų pirmų opcijų, rungtynės prasidėjo, viskas iškart matėsi, jei Brasdeikis yra, man atrodo, su dviem nepikinrolais dulėjo pa iš karto. Nu, tai čia viską jau pasako apie tavo tą, kokie ten gynyba daug ką iš stiprios pusės padėjo, per apačiai, po to triple switch'o bandė, man atrodo, daryti. Tie gavo Jokubaitis, išsimetė laisvas, visi gavo tai, ką norėjo. Tai, nu, šitą komandą tikrai per niekur negalėjo su Lietuva nei fiziškumą atsakyti ir dar taip durnai žiūrint pati labai daug prametė tokių labai lengvų metimų iš pokrepšio, kur kažkiek gal galėjo pasunkinti tas varžybas ten pradžioje, bet lietuviai padarė, ką turėjo padaryti. Man norisi, kad lietuviai išlaikytų tą žaidimą, tą laisvę, nes vis tiek ateis turbūt varžybos, kur netoks rezultatas bus. Reikės taip žaisti, kaip dabar žaidi, kai bus lygų. Tada, man atrodo, kai yra lygų, tu nemesi kamulio per visą aikštę. Tada prasidės visai kiti niuansai, tada spaudimas, tada reikės kažką išgimdyti iš to viso pozicinio polimo. Tai čia irgi kiti niuansai prasidės. Dabar, kaip atrodo, kamuolys gerai vaikšto, visi prisiliečia, meta, atsikovoja, nusistumė. Čia buvo kaip šitos dvi varžybos, kaip gatvių varžybos realiai. Ten, žinai, bet ką tu bedarysi vis tiek, ant pačio galo arba tu atsikovosi kamuolį, arba jie padarys klaidą, ar vis tiek turėsi tu šansų. Tai, manau, vis tiek, kitas varžovas turėtų būti už žymiai aukštesnio lygio, nors ir, manau, ganėtinai parankus Lietuvai, nes Lietuvoje, žinai, Vucevičius yra geras palimo žaidėjas, bet jis gynybos nėra geras žaidėjas, ne per niekur. Nei jis darys tap auto, nei darys ten switch'ų, daug tu galėsi puikiai atakuot, tai, žinai, pas mus yra problemas to, pas jos irgi lygiai tas pats.
Dar pakalbėsime apie Juodkalnyje šiek tiek toliau. Dar šiek tiek paminėkime kelis vyrus, kuriem šios rungtynės susiklostė geriausiai. Smagu, kad Rokas Jokubaitis po pirmojo mačo įsibėgėjo kaip reikiant. Jisai iš karto surinko 12 taškų, kas padėjo lietuviam atitrūkti ir pirmą kelnį. Ir iš viso baigė su 20 taškų ir 6 rezultatyviais perdavimais, 4 iš 5 tritaškių. Kaip galima būtų, ką galima būtų pasakyti apie Roko žaidimą? Na, tai teigiamai padarė išvadas, matosi, kad nebuvo jokios panikos, gerai ėjo į rungtynės ir aišku, turim pasakyti, kad varžovai, dauguma varžovų kaip ir turbūt kaip ir Eurolygų, kai jis žaidžia, turbūt visi pasirinka tą tokią taktiką jam leist mest, tai šiandien pirmus, sakykime, tą pirmą tritaškį įmetė iškart ir turbūt nusėmė tą įtampą vis tiek. Manau, kad kažkiek tos viduje jaučia po pirmų rungtynių, turbūt vis tiek nori pataikyti, nori... kad būtų lengviau rinktiniai, nes kai jisai, sakykime, žaidžia tą pick and roll ir gali pats užsibaigti, sakykime, metimas ir juos pataikyti, tai iš karto visiems yra ir jam lengviau, ir visai komandai yra lengviau, ir nuo jo daug kas priklausys. Tai manau, kad Juodkalnyje irgi tą patį darys, turbūt rizikuos kažkiek, nes va, kaip Linas sako, jie irgi nėra gynybinė ten pick and roll, ten labai žaidėja, nes centrai nėra labai ten jau mobilus kažkokie, tai kad ten galėtų išsikeisti ar daryti tą step out, tai manau, kad labai ta gynyba Rokui gal net ir visą čempionatą bus panaši, išskyrus nebent gal labai jau pradės pataikyti, tai nežinau, gal kažkas rizikuos kažkaip kitaip, bet turbūt logiškai visi daro, kad bando kažkaip patimti kamuolį iš Jono daugiau, leidžia Rokui pataikyti, mes leidžia, tai šiam pataikė ir manau, kad didžiulis pliusas tiek Rokui, tiek visai rinktinei su uždė geras rungtynės. Linai, kam tu skirtum dar didesnius komplimentus iš mūsų komandos? Aš kaip sakiau, čia lietuviai atliko tą darbą, kurį turėjo atlikti. Čia tas pats, kas, žinai, tas, kaip mačiau, Go 3 ar koks ten per tas draugiškas varžybas dalina tas taurės žaidėjų varžybų MVP. Tai čia lygiai tą patį gali prilyginti. Nu, nebuvo nei tas varžovas, nei tas, tai kažką čia sakyt, kad kažkas labai stipriai išsiskyrė ir nulėmė tas visas varžybas. Tai čia ne esmė. Esmė, kad, sakau, lietuviai žaidė su gera energija, su geru pasitikėjimu, su daug kuo. Tai norėtųsi, kad jie išlaikytų tą. Man labai įdomu, kaip tas visas žaidimas atrodys prie biškį tokių įtemptesnių sąlygų. Kai žaidėjai jau atims tą pirmą ar antrą opciją. Ne? Kita komanda biškį jau padarys tą savo namų darbus, ar turės paprasčiausiai žaidėjų ir talento to ir gynybinio fiziškumo, kad tave išmušti iš tų lengviausių tavo pasirinkimų. Tai va tas bus. Taip, buvo vienas, tai gal karštesnis toks momentas arti susistumdymo, kai Vaidis Kariniauskas įsipainiojo į incidentėlį ir Donatas Motiejūnas ten atėjo jo ginti. Viskas tvarkoja. Daugiau gal dar pastebėjote rungtynėse kažkokių įdomių epizodų? Ne, tai kad čia apie tokias rungtynės, žinai, kaip aš asmeniškai pats, prieš jau kalbėjom praeitą kartą, tikėjausi kažkiek, kad bus sudėtingesnis negu rungtynės, negu su Egiptu buvo, tai jos buvo visiškai dar lengvesnis negu su Egiptu, tai sakau, čia vien tik tai šiandien kažko tai negatyvaus ar kažko įdomaus labai čia mes turbūt negalim ieškoti ir reikėtų žiūrėti turbūt labiau, žinai, kaip seksis su Juodkalnyje žaisti. Pakalbėkime dar truputį apie čempionato užkulisius. Mes spėliojame per pirmasis rungtynės, kodėl krepšininkai sėdė ant atsarginių suolo su rankšluosčiais ant galvos ir paaiškėjo, kad jie ten saugosi nuo kondicionavimo per daug gerai uoliai veikiančių variklių tikriausiai. Ar esat buvę tokiai situacijai, kai reikia saugotis krepšinio aikštį, kad ten nesušalti? Ta prasme, gal jie ir saugosi, bet ten pasidėjo minutę, visi kiti nusėmė, liko Brazdeikis vienas, kuris saugosi su savo tą burką ant galvos. Tai nežinau, kas ten, kokios ten sąlygos ir ta yra atžaidęs, aš irgi yra ir Kinijoje, ir Japonijoje vasaros metu, tai nežinau, kažkaip viskai ištverdavom. Niekada nesusidūriau su ta problema, kad man aikštė yra per šalta. Realiai. Ir panašu, kad ne per šalta mėtyti tolimus metimus iš aikštės vidurio. Šeštadienį per treniruotę net 5 metimai skriejo į krepšį, kai krepšininkai lenktyniavo tame tradicinėme turnyre ir Mindaugas Kuzminskas pataikė 3 iš eilės, nurungė Deividas ir Vydį su 2 metimais iš toli ar... Pasitaiko taip iš tikrųjų, kad 5 metimai iš aikštės vidurio būna taiklus. Ir daugiau pasitaiko, žinok.
Kiek? Mes ir pats įmėtis, esu kažkada mes su Oreliku labai mesdavom, kai žaisdavom rytą būdų, tai esam vieną dieną vienas iš dešimt, aštuonis iš dešimt pataikė kitą dieną kitas, bet mesdavom jau kiekvieną dieną, ta prasme, kad tai pataikytum, taip ir jie, matau, metą turbūt po kiekvienos treniruotis, nes čia toks jausmas, kai pagauni, tai yra žaidėjų, kuriem yra tas parankiau iš vidurio metimą, žinai, kuriem neparankiau, tai matosi, kad Kuzė bent jau iš to, ką deda į internetą, sakykim, tie žurnalistai, tai matosi, kad turbūt ten etatinis laimėtojas ir turbūt matau, kad Sirvidis turbūt didžiausia konkurencija, bent iš to, ką matom, sakykime, internete. Linai, koks tavo rekordas iš aikštės vidurio? Senai jau buvo, neprisimenu, bet aš visada laimėdavau iš aikštės vidurio. Ne, visada, visur. Mano buvo visi taškas. Visi klientai mano buvo. Nemažai esu laimėjęs. Tai, žinai. Tai neturėtų stebinti, žinokai, jeigu tu klausimą, tai kad penkis iš eilės kažkas įmėtė, ten pasikeisdami ir panašiai, ten trys iš eilės, tai čia tokie dalykai žmonėm gal atrodo, kad jo, bet čia nėra labai kažkoks kosminis dalykas, kur, sakykime, ten, nežinau, mesi, žinai, kelias dienas ar savaitės, kad pataikė trys iš eilės iš vidurio, tai taip tikrai taip nėra sudėtinga, kaip atrodo šonu, kaip gali atrodyti. Gerai, aš galvoju, kad čia jau burtų reikia tokių. Pakalbam apie kitą. Kokių burtų, jei Kuzą gali pataikyti. Na, Mindaugai geros rungtynės ir šios buvo su Meksika, iš tikrųjų 14 taškų greit surinko ir pakankamai užtikrintai žaidė visas rungtynės, bet kaip jūs ir kalbėjote, žvilgsnį vis krypsta į kitas rungtynės ir ten laukia Juodkalnyje tą pačią dieną žaidė su Egiptu ir 15 taškų iškovota pergalė, Nikola Vučevičius vėl buvo rezultatyviausias su 16 taškų, Nikola Ivanovičius pridėjo 15, Kendrikas per 11. Ar žiūrėjote tas rungtynės ir kokį įspūdį paliko per jas Juodkalniečiai? Tai pasivaikšto tie, bent jau iš šono, tai atrodė, kad nusiteikia pasiskirstyti minutės, nusiteikia gyventi iš Egipto klaidų, ką ir gyveno realiai, ten iš greito pulimo, kiek susimėtė, atitrūko pačioj pradžioj, ir ten paskui prasidėjo, tai tiek lysta, krepšinis tikrai nebuvo kokybiškas, ten tų emocijų tikrai nebuvo daug, sakykim, tokių, kaip va, matėm, kad Lietuva čia tikrai buvo dabar prieš Meksiką pasiruošę ir žudyti ir panašiai, tai aš iš Juodkalnijos to nepamačiau, žaidė tokį žaidimą, kad tarsi, kad žinojo, kad laimės, neperstengė, visi pasidalino ten tas minutės ir padarė savo darbą, tai tas 15 taškų skirtumas ten tikrai. Jeigu matėjai rungtynės, tarpsime, jeigu žiūrėjai, tai tikrai neatspindė ten to lygų, negalim dabar sakyti, kad o, čia tik 15 plus Egiptą, mes daugiau, dabar čia Meksiką sudaužim ir panašiai, tai nemanau, kad galima žiūrėti, aš manau, kad jie ateis visiškai kitaip nusteikė tas rungtynės su Lietuva ir jam irgi toks gyvenimo šansas, nes žino, kad jeigu pralošė paskui žaidį su Amerika ir su Graikija, tai irgi nėra, greičiausiai su Graikija dar nežinoma, aišku, bet manau, kad jie visą tą supranta ir aš kažkaip susidarau tokį įspūdį, kad Lietuva vis tiek turėtų būti tų rungtynių favorite. Man bent jau toks susidaro įspūdis, kas lėčia jų žaidimą, kas lėčia Juodkalnijos žaidimą. Tai taip, yra tokių klausimėlių turbūt ties Perį ir ties Vučevičium, kaip seksis stabdyti tą pick and roll žaidimą, bet ir jie turės tos pačius galvos skausmus. Tai bus jau, manau, kad kokybė jau bus kitokia ir jau taip pusė kojas, žinai, neploši ir nesustabdysi, nes tikrai gali tas pats Perį ir pick and roll neblogai žaidžia, ir bėga į greitą neblogai, ir tas pats Vučevičius yra, Dublevičius yra, kurie žaidžia veidų pakankamai gali mes tritaškai, kad žinom, kad yra sudėtinga pakankamai mūsų aukšto ūgiam, sakykim, dirbant gynybui, tai bus įdomu pažiūrėti, kokias taktikas pasirinks ir kaip tą žaidimą stabdysim, bet taip pat ir manau, kad Jonui turėtų būti rungtynės ir jeigu Vučevičius dengtų Joną, nuo pat pradžių tai reikėtų kuo daugiau turbūt kamuolį mesti Jonui, kad jisai centruotų, kad galbūt gautų dvi greitas pražangas, negali žinoti, arba dominuotų, nes Vučevičius tikrai nėra ten kažkoks gynybinis kontaktinio žaidėjas, tai aš nenustepčiau, kad ir būtų kokie nors dvigubrimai ir kažkokia pagalba iš stiprios pusės ar iš silpnos, tai bus įdomu pažiūrėti, kaip Juodkalnija pasiruoš tam Lietuvos rinktinės žaidimui. Beje, pažiūrėjom, kaip Jonui sekėsi su Vučevičium kovoti NBA lygoje, tai jie 27 kartus iš viso žaidė per pastaruosius 11 metų ir Vučevičius įprastai rinkdavo šiek tiek daugiau taškų, 17, Jonas 14 žaisdami vienas prieš kitą, bet užtat Jono pusė visiškai pergalių skaičius 21 iš 27 mačių laimėta. Ir kaip tu, Linai, manai, ar vis dėlto mes gal per nelik daug dėmesio skiriam centrų dvikovai ir čia ko gero, kur apylygis jėgos, apylygų svoriai ir galbūt viską lems gynėjai? Tai gynėjai visada daug lemia yra ir manau vis tiek, Juodkalnija turi su ko atakos tą pick and rollą, tas pats Perį yra, kur ganėtinai greitai perinė tą aikštę ir išplečia vis tiek mes fletų ginsimės, tai bus daug progų ten jiems įsiveržt. Tai čia
Šiaip labai įdomi dvikova tas, kas bus. Aš manau, bus ir Jonas, ir Vucevičius labai, labai stipriai motivuoti viens prieš kitą žaišį. Nebus klausimų įrodyti, kas yra geresnis, dominuojantis. Aš nesu tikras, kaip Montenegro pradės, ar su koja žais, ar iškart pradės su dviem dideliais ir Vucevičiui ant Sedekerskio, o Dublevičiu ant Jono mes. Jis irgi būtų pratinga pasaugoti savo geriausią žaidėją, žinant, jei Jonas eis centruoti ir bandys išbauduoti. Ir ta, tai čia irgi toks, pažiūrėsim jų tos visus taktinius žaidimus. O tam, žinai, gali sakyti, centras gal jis toks bus nepasiruošęs deng perimetro, bet ten Sedekerskį turi, kuris, nu, ką, arba reikia tik kirtimą žiūrėti, arba tą atsikovotą kamuolį. Tai čia, manau, yra ganėtinai toks kaip ir gal biškį ir net pranašumas Juodkalnijai, kad jie turi tuos didelius dar metančius abudų, kur matėm dabar Pikina ir Popina, to žaidėjus ir turi metikų nemažai, tai čia pagal viską turėtų tikrai būti žymiai įdomesnės varžybos, bet manau viskas labai gerai pakol kas Lietuvai dėliojasi ir tas žiūrint į kitas komandas ir į kitų komandų tokius stiprumus ar nestiprumus ir daug komandų matom susiduria su problemom. Ne, tie patys prancūzai negali yra savo žaidimo dar pradžioj atvažiavo su ta čempiono etiketė ir matom, pakol kas jiems sunku pateisinti, bet niekada jie šiandien išsitrauks prieš Latvius, tai niekada jų negali nurašyti. Bet, sakau, čia bus labai įdomu pažiūrėti, ar Lietuviai sugebės tą greitą žaidimą išlaikyti, ar visi lygiai taip pat mes nedvėjodami lips ant kamulio atsikovos tą antrą šansą. Vis tiek, nu, mano manimu, jau Juodkalnija nėra iš šitos lentynos, kur dabar buvo tos dvi komandos. Tai žymiai protingiau žaidžinti, žymiai su daugiau talento, su patyrišiais žaidėjais ir ganėtinai gerą balansą turinti komandą. Ir gal mes tada ir pakalbėkime apie tos aukščiausios lentynos komandos, kaip tik dvi šiandien susitiko. Vokietija įveikė Australiją 3 taškais, jau Linas studijoje sakė, kad tai buvo fantastinis mačas, iš tikrųjų su Deniso Šrioderio 30 taškų ir vokiečių pergalė žaidžiant be savo lyderio, Franco Wagnerio. Tai buvo labai geras mačas, bet čia net, žiūrėk, buvo dvi tikrai vienos favoričių komandų. Matėm, ką gynėjai, kaip vedė, kaip organizavo, ką Šroderis išdarinėjo, kuris man seniau nėra, kad tai patikdavo, bet kaip dabar jis man patinka, ne. Bet varžybos buvo beveik visos, man atrodo, jie kalė switch allų. Realiai, switchino viską ir tu pažiūri tie patys vokiečiai, kokius turi žaidėjus, kaip sudirbo ant tų switchų ir paskutinių perimtų kamuolių ir prieš tai perimtų kamuolių ir prieš Milsą. Tai, nu, matom, prie ko ten tas krepšinės eis, kaip kitos komandos žais, Amerika lygiai tą patį, Kanada irgi lygiai tą patį, visų dominuoja ta switch all gynyba, Amerikoje, jau pavyzdžiui, Zelandai prieš amerikonų žaidė, ne, jau jie ant kai kurių net neįdavo statyti užtvarų, tie Zelandai nesikeisdavo, nes, žinai, įsikeisant didesnio, jų dar sunkiau bus apžaisniai tą savo bandyk viens prieš vieną žaisti. Bet va šitį, jie turėjo žaidėjus, jie turėjo tas, kas gali kur, matėm, gidį įsivažiavo, vis tiek jis to savo lėjopus gauna ir egzumas, Milsas pirmą tą, nu, gražino iš kartai varžybas jos ir tą pirmą pusę turėjo įspūdingą, bet fiziškumas varžybų, ta gynyba visų realiai keistis ir, nu, pažiūrėk, Šroderis 30 low 20, man atrodo, ar kiek? 20 low, jau. Nu, tai gynėjai vedama dominuojanti komanda, dar plus jų, nu, galima sakyti, geriausias žaidėjas ar antras geriausias žaidėjas net nežaidė. Žurnos trauma šiaip turėtų grįžti, jisai greitai. Jo, bet varžybos buvo įspūdingas ir sakau, vokiečiai su tais, jie tikrai turi ką pasiūlyti ir turi to fiziškumo ir keičiasi daug ir daužosi ir komanda, kuri gali pataikyti ir pakol kas jie bent atrodo labai alkani. Tikrai atrodo, kad jie nori kažką įrodyti tą savo visą dabar prasidėjusią Vokietijos, nu,
negalima dar sakyti dinastija ar kažką, bet nu, tikrai solidi komanda, kur ir Australai, aišku, kiek talento labai protingai žaidžia, fiziškai žaidžia, tu niekada jų iš varžybų negali išimti ir su tikrai gerais gynėjais, atletiškais dideliais. Tai nu, buvo tokios tikrai geros varžybos, bet matė man, kiek vokiečiai keičiasi ir kiek išeidinėja tie visi ir nebijo tų gynėjų prasiveržimų visų. Tai va čia jau, manau, buvo labai nepalankios komandos bus, nes su tom komandom tu turėsi pramušinėti su žaidėjais. Na, pirmiausia, reikia iki jų prieiti, bet dar kalbant apie šitą mačą, ar ten buvo pražanga, kai Australai galėjo išlyginti rezultatą metimų iš savo aikštės pusės, gydėjai prašė tos pražangos, jis buvo pristabdytas Danieliu Taiso, bet piktinosi ir Australų treneris, bet teisėjai liko abejingi tam. Tai žinai, čia tokiu momentu, tai va, gyvai švilpiant rungtynės tokia bauda su šilpšinai, kurio ten klausimas ar buvo ar nebuvo, matė ar nematė, tai apskritai, kam ten reikia vis pirma lysti ir blokuoti ar ten bauduoti, žinai, ką vis tiek tumėte iš savo pusės, tai, bet nesušvilpė, nemanau, kad ten kažkas, nežinau, nebuvo bent jau, kaip aš nemačiau, ten labai didelio to kontakto, gal kažkaip ten ir buvo, bet ta kamulė atrodo, kad išleido kažkaip be kontaktų, tai labai sunku pasakyti, gal kažkoks bus pranešimas, nors kažkaip matom, kad dabar tų, nelabai tų pranešimų kažkur buvo apie teisėjimą, kai kurios komandos matėm, kad po ceko išvarė ir panašiai, ten tų techninių tikrai pakankamai dalina, pakankamai laisvai ir kaip ir kalbėjom prieš čempionatą, tu, sakykim, tos energijos iš žaidėjų tikrai atima tas pas Dončius, kai rečiojosi rungtynėse, nu, aišku, jis vis laik tą daro, tai tas pats ir pats seko, kai kartais sudaro tokį įspūdį, kad teisėjai blogai išvilbė, bet yra tokių, sakykim, dalyvių rungtynių, kurie tą paaštrina tą visą situaciją ir, aišku, tiem teisėjams nepalengvina darbo ir patys įsivėlė tas visas diskusijas. Ne, aš nemanau, diskusijas. Kad labai blogas teisėjavimas buvo, pakankamai geras teisėjavimas buvo, bent vokiečiai ir tie, nu, aišku, visada yra ten tų tokių porą, kur ar ten galėjo ateiti, bet tas pagrindinis teisėjas, steik tas mikrofonas yra, girdisi pastoji, tu matai, kaip, nu, ten girdi pastoji Liponio, tie treneriai žaidėjais ten iš karto, tai manau, tvarkėsi tikrai gana gerai, peržiūrėjo tą nesportinę, kur norėjo vokiečių treneris, kur ten realiai nebuvo nesportinės, irgi pabaigoj. Tie prasiveržimai, kur Milsas prarado kamulį, irgi geri, no callai visi, realiai kamuolys išslydo. Tai gali ten prie to ir to biški, bet aš nemačiau pakartojo man to pačio paskutinio, aš išjungiu iš karto varžybas, kai baigėsi, bet jau ten ar taip būtų, kaip ir sakau, geriau jau nelyst, ten aišku, nebandyt uždengti, ten procentas to metimo yra, nu, labai labai mažas, kad įsimestų, tai jau geriau. Ir vis tiek gydai būtų nesumestis, trijų baudų būtų nesumestis. Jei kūsų mestų, tai dar mažesnis būtų. Visis baudas metas 70%, jeigu aš neklystu NBA, tai būtų, žinai, nei metas trijų. Yeah. Čia jokais, bet taip, daugiau buvo daugiau emocijos, žinai. Ir realiai tas, aš dar žiūrėjau, tas irgi, man atrodo, pietų Sudanas žaidė. Pala, su kuo jie čia žaidė? Su Puerto Riko. Su Puerto Riko. Nu, tas paskutinis, kur sušvilpė baudą Puerto Riko, apie su Sudanu. Kur neimėti, kur paimėti abidį? Jo. Realiai, nu ten tik gali švilpt ar nešvilpt pasirinkt, bet ten bauda buvo akivaizdi ir dar su tuo. Tai ten irgi sakyčiau, nu, nėra toks blogas švilpukas ir ten kirto per tą ranką normaliai. Taip, po kitose tos grupės rungtynėse Suomija suklupo rungtynėse su Japonija, gana netikėtas rezultatas ir čia jau aišku, kad Suomija krenta jau iš kovos, o Australai tiek, kad apsisunkino savo šansus jau žvelgiant į antrą etapą, kur jam turbūt, kad reikės įveikti slovėnus, ir bet tai ateitis dar sugrįžkime prie A grupės, kur irgi įdomus rezultatas. Man aš manau, netikėtas. Kad Australai įveiks slovėnus. Žiūrint, ką jie žaidžia ir kaip, aš nežinau, kokio Dončičiaus reikės. 50 turime. 50 turėsime, nes slovėnai, nu, neprilyks nei fiziškumų, nei gynybą, bet, nu, čia nėra. Ir rotacija visai. Nežinai, kai turi Dončičių, aišku, savo komandai, bet Australai labai gerai, gerą balansą turi. Tam žaidime ir jų gynėjai tie visi. Ir matai, bus sunku paslėpti Dončičių gynybų labai. Dabar tai jisai pasiima tą, kuris ten kampe stoja ir viskas. O pas Australus tokių nelabai yra. Visi trys, ten, sakykime, perimetro žaidėjai, visi aktyvus gali būti. Tai ir stiprybė yra, kad jie turi daug tų gynėjų, sakykime, ir trečios pozicijos pats Egzumas. Tai neman, nu, kažkur Dončičių turės slėpti, bet aš manau, kad suras kaip atakuoti, nes pakankamai turi daug opcijų. Tai bus įdomu pažiūrėti, aišku.
Taip, o A grupėje Dominikos Respublika gana netikėtai įveikė Italiją ir čia dabar Italai atsidūrė tokiai slidžioj situacijoje. Aišku, jiems dar liko rungtynė su Filipinais, tai turbūt išsispręstos reikalus, bet ir Dominikos Respublika jau per žingsnį yra antrajame etape. Gianmarco Pozeko buvo išvarytas antrajame kelinyje, jau gavęs antrą techninę pražangą, tai emocingiausias treneris pasaulio čempionate. Tai ne tik pasaulio čempionate, turbūt, tai, nežinau, aišku, sunku pasakyti, jis toksai yra, toksai buvo žaidėjas, žinai, ir labai atsiskau specialiai pažiūrėti tos momentus, ten, nu, prie tokių momentų, kur jisai kabinėjasi, kaip ten pasaulio čempionate, tai čia turbūt daugelis trenerių galėtų kabinėtis, ar ten žaidėjų nebuvo, ten kažkokio kriminalo, ten kažko, tai gavo suolas, paskui gavo jisai, paskui ten atsisėdo, atsistojo asistentas, pradėjo vadovautis, atsisėdo ten ant suolo, papiškai pabuvo, tai paskui vėl atsistojo, jisai gavo tada tą... Ta trečia, turbūt nežinau, ar suolų davė ar jam, aš net tik tai ne taip supratau, bet esmė, kad vis tiek išvarė ir ten paskui tie apsikabinėjimai su važuovų treneriu ir panašiai, išvarko nusimimas, tai taip, nu, čia grinai Pozeko ir čia jau jo bėda, aš nemanau, kad čia teisėjo bėda, čia yra grinai jo bėda ir po pirmos techninės, kai tu nenusiramini, tai normalu, ypač kai tu ją gauni labai anksti, tai manau, kad... Labai sunku aišku žiūrėti ir iš teisėjų pusės ir iš šio pusės, bet ar stebina, tai manau, kad ne. Manau, jeigu būtų, žinai, kokios nuslažybos, kas pirmas bus treneris išvarytas žinai, iš rungtynių, tai būtų turbūt būtų Pozeko pavardė būtų pirmoje vietoje. Tai nieko čia naujo neįvyko ir italai patys savo dabar prisidarė problemų ir turės patys kapstytis iš jų kažkokio krepšinio ten kažkokio labai superinio aš nemačiau, nei kaip Pozeko dar buvo ar kaip Pozeko jį užvarė. Tai manau, kad ten viskas buvo pakankamai dėsningai pagal tas rungtynės, kaip viskas vyko. H grupėje Kanada nušlavė Libaną net 55 taškų skirtumų ir čia net 9 kanadiečiai pelnė 2 ženklės taškų sumas. Atrodo, kad Kanada pateisina savo kaip favorito statusą. Aišku, nesprendžiant pagal rungtynę su Libanu, nes tos pergalės kaip ir galima buvo. Prancūzų užteko jau. Taip. Jo, bet aš manau, jo, jie turi to talentą tikrai ir pakol kas žaidžia tą fizišką krepšinį ir su daug individualumo, kaip matom, kiekvieną komandą žaidžia su daug individualumo. Tai jis ypatingai gali atakuoti iš tų visų pozicijų. Aišku, kai turi ten tą Aleksanderį ir viską, kuris yra nu, sunkiai uždengiamas, visada gali susikurti savo metimą. Bet esmė, kad mes nežinom, ar ant tiek prancūzai blogai yra realiai, ar žiūriu dabar ant tiek jiems sunkiai žaidžiasi, jie prieš latvius, 2 ar 4 taškais veda po 2. Tai tas dominavimas tai toks, bet bus įdomu pamatyti. Ir Amerika turi daug individualumo ir viską, bet ką, kaip jie ten žaidžia ir tokių tų idėjų mažai viską perima savo atletiškumu. Tos, aišku, Zelandai jie, nu, matėsi, kad negalės ilgai išlikti varžybose, nes stiek jie daug keičiasi, daug tai yra viską keičiasi, Svučiolas daro ir turi bytinti tos jų didelius žaidėjai ir tas pasidaro, nu, be galo sunku, tuo savo fiziškumo, atletiškumo išstumė visus ir dar baudų nemažai daro, kurių nešilpė, o po to jau ten viskas eina individualumų, bėga, meta, kuria ten, tai toks, aišku, ką, kai tiek talento turi, sakykim, tai labai sunku turbūt viską į komandą sustatyti ir ten kažkokius rėmus žaisti, tai šitos, va, sakau, bus labai įdomu pamatyti, kai atsistos ant tų viskas vienų varžybų pačiam gale ir nežinau, pakol kas tos komandos man nėra ant tiek įtikinamos, kiek ten sužaidė tas prieš prancūzus, tai Kanada manęs dar nėra, kad ant tiek įtikino, aišku, gera komanda. Talento daug, opcijų daug, žaidimas daug metą, gali išplės, tie veržiasi kas, bet, nu, nesakyčiau, kad jie jau dabar tokie galingi ir žiauriai nesustabdami yra ar kažkas. Manau, kai ateis tas lemiamas varžybos, susidurs su dar geresnėm komandom, tai bus varžybos. Ir rytoj 8 rungtynės laukia, vėl aš skirčiau gal 3 iš jų, Slovenija žais su Sakartvelu, kur galime galbūt ir laukti įtemptos kovos, bent jau kaip su Martynu kalbėjome, kad nebus lengvas labai gyvenimas Lukai Dončičiui ir kompanijai Ispanija su Brazilija, čia Brazilom nutiko nelaimė, kad jie liko be savo įžaidėjo Raulio Neto, kuris paslydo ir kelio girnelę traumą. Greitai atako įlėmė tai, kad jisai negalės žaisti nuo 6 iki 12 mėnesių ir negalės padėti Stambulo Fenerbahčiui, kurie keliasi iš NBA.
Ir aišku, C grupėje mūsų dominanti turbūt kova amerikiečiai su Graikija rytoj. Nežinau, kaip jums vyrai, bet man amerikiečiai tose pirmose rungtynėse su Nauja Zelandija tokio ypatingo įspūdžio nepaliko. Man atrodo, kad tie dar aiškinasi, kas kam kokią rolę atiteks. Ir lyderis tarsi aiškus, Anthony Edwardsas, bet jam rungtynės buvo pakankamai slidžios. Kamuolys tiesiog slido iš rankų ir geriausiai aišku atrodė, bent jau pirmajame mače Paulo Banchero ir Austinas Reevesas. Taip, bet žinai, jie turi prabangą, ta prasme, turi tiek talento, kad gali ramiau tą pažiūrėti tas rungtynės ar dar įsivažiuoti čempionato metu. Tai ta pati ir Kanada. Pavyzdžiui, man Kanada atrodo kažkiek labiau motivuota netgi negu Amerikos rinktinė, bet čia gal toks iš šono toks įspūdis padarė. Prieš tą patį Libaną šiandien, kaip žaidė Kanada, tai visiškai rimtai atėjo rungtynė, sudaužė ir išėjo, žinai, ilsėtis. Tai palieka gerą įspūdį, o Amerika, tai ką žinau, visai kaip būna, atvažiuoja, žino, kad favoritai irgi nėra lengva žaisti, žinom, kad būna tų problemų, bet aš manau, kad jie įsivažiuos ir graikam, aš kažkaip graikus, kiek žiūrėjau graikus, irgi nieko ypatingo labai nelošia, tai manau, kad Amerika čia įdomios rungtynės, taip pažiūrėt vien dėl to, kad turbūt greičiausiai su jom abiem žaisim, bet nemanau, kad ten Amerika labai turės daug problemų kažkaip su graikais. Jeigu tik graikai, aišku, nugalės Naują Zelandiją, kuri tokia paliko drausmingos komandos, aišku, be ryškaus vieno lyderio, bet pakankamai drausmingai žaidė su amerikiečiais, bent jau pirmojo dalyje. Ne, žaidė tikrai drausmingai, tikrai nėra lengva žaisti prieš amerikonus visi pirma čia per niekur, bet kai kartais, žinai, iš tos baimės žaidydavo virš savo galimybių, tai aš nežinau, ar pas to Zelandas buvo, bet, nu, visada, žinai, Zelandai, jie kovoja, yra kovingi, fiziški. Tavrėsime, manęs Graikija taip ir niekur neįtikina. Ir nemanau, kad, manau, jei Graikija išėjus į tą kitą etapą lietuviam, tai bus labai gerai. Pirma, aišku, reik Montenegro Juodkalnyje nugalėti, o po to Graikai, nu, tikrai nėra kažkas tokio. Manau, labai parankus mums varžovai ir ten bus geri mūsų klientai. Bet ta Amerika, sakau, labai įdomu bus, kai užstriks ten viskas. Kas ten jos trauks ir žinai, prieš tai matėme, kas jos visada kažkur ištraukė daug ir reikėjo ir kas ištraukė, laukė jos du, kada olimpiadą jie paskutinė, laimėjo paskutinė. Laimėjo tokį, nu, ir man atrodo, Kevinas Durantas, ne? Durantas, tai nežinau, daug turnyrų, man atrodo, kad yra patraukęs. Ne, bet paskutinius su Popovičium, kur jie laimėjo, ne, tam paskutinius, nes užbombino tą pasaulio čempionatą. Liktai ir ta olimpiada, kaip buvo, tai bet, nu, super žvaigždė ištraukė. Visada tai būdavo. Tai dabar įdomu, kas juos ištrauks, ten mato man kiek Austin Reeves prisiliečia prie kamulę. Čia kaip roko žvaigždė atrodo Filipinuose. Ta prasme, ir yra LeBronas Jamesas, tai wow, neblog, gerai, bičiukas ten žaidžia, bet, nu, bus įdomu, kaip jis tos visus savo triukus darys ne prieš Naują Zelandiją. Taip, o mes dar galime pakalbėti apie artimiausią laukintį mačą Juodkalnyje. Kaip jau Linas ir minėjo, pirmiausia, ją reikia įveikti ir pagal FIBA reitingai jie yra 18. Man pasirodė įdomus faktas, kad tai yra šalis, kurie antra pagal ūgį pasaulyje, pagal ūgio vidurkį. Aukščiausiai yra Niderlandų vyrai, o juodkalniečiai laikome antri pagal ūgio vidurkį 1,83 cm. Aišku, antra pagal mažumą šalis šitam čempionate 600 tūkstančių tik tai gyventojų, bet... Durantas. Taip. Neapsišiukšlinčiau labai. Atmintis dar veikia. Nereikia kažką žiūrėjo kažkurį čia. Tai nežinau, ką tu pasirinktum, ar Austin Reeves'o, ar Kevino Durant'o, to, kai reikės traukti. Tai žiūrėsim. Ar Brandon Ingram yra Kevinas Durant'as. Ingramas irgi neatrodė įtikinamai pirmajame čia, bet aišku, gali būt, kad amerikiečiai dar stengiasi įsibėgėti. Jie taip vis natūroje atrodo per čempionatą pabandyti pagauti tą pagreitį. Tai leiskite ponai sugrįžti prie Juodkalnijos ir kadangi vis tiek su ją reikės žaisti ir dar priminti tokius faktus, kad Nikola Vučevičius, pagrindinis žaidėjas, yra gimęs visai ir ne Juodkalnijoje. Jis gimė Šveicarijoje, augo Belgijoje, ten
klajojo ir krepšinį žaidė ir jo tėvas. Ir buvo įdomu dar prisiminti jo seną istoriją Vučevičiaus, kai būdamas 15 metų jis jau rungtyniavo Juodkalnyje, su jaunimo komanda vyko iš kažkokių varžybų atgal ir traukiniai ten tuo metu dingo stabdžio pedalai. Ir traukinys vis greitėjo kalnuose, kol išlėkė iš tunelio ir dalis vagonų nuskriejo skradžiai ir ten žuvo net 47 žmonės. Vučevičius buvo tarp tų 200 laimingųjų, bet kaip jisai yra pats pasakojęs, kad iš tikrųjų dar kažkiek tai irgi galėjo nugirmėti į upės tarpeklį ir dėl to su komandos draugais jie kartais mini tą datą ir vadina ją antrąją gimimo dieną. Vučevičius kalbėjosi su Lietuvos žurnalistais po pastarųjų rungtynių, irgi buvo užsiminta apie tai, kad Artūras Karnišovas dabar vadovauja Chicago Bulls, kur rungtyniauja. Vučevičius yra paklausę žurnalistai apie santykį su Artūru ir Vučevičius taip nusijokė, sakė, kad koks gali būti santykis, kai 60 milijonų dolerių man moka. Na, pažiūrėkite, Vučevičius neatleistų dar Artūro girdai už tos kontraktus ir tą treidą, kur pasiėmė, nes ten nežinau, ar ten visi laimingi turėdami Vučevičių savo komandą Chicago. Kol kas Vučevičiaus taškai Chicago Bulls pastarį sezoną buvo 17 taškų ir 11 atkovotų kamuolių. Aišku, geresnių sezonų būtų Orlando Magic. Dabar Vučevičiui 32 metai. Jis atsiliepia dabar gerai ir apie Joną Valančiūną, su kuriuo dažnai susitinka. Ir taip pat, aišku, yra apie Lietuvos krepšinį. Bet taip pat yra Juodkalnyje yra ir kitų vyrų. Ką jūs išskirtumėt, kalbėdami apie kitus krepšininkus? Mes visada žiūrime Vučevičių, žinome Dublievičių, Markus Simonovičius irgi aukštų ūgis iš NBA grįžtantis į Eurolygą į Cervena Zvezdą. Ką manot apie gynėjus? Aš Ivanovičių gal išskirčiau. Matosi, kad neblogos formos. Pataiko, per pirmas dvirungtynės pataikė 6 tritaškus iš 12. Užtikrintai metą pakankamai. Matosi, kad neblogai formoje ir tikrai išsiskiria turbūt tas kaip rolinis žaidėjas, toks kaip pagalbinis prie tų visų žvaigždžių, ką išvardinai, tai man paliko tikrai gerą įspūdį, bet vėl mes vėl apie tą patį turim sakyti, kad nežaidė su labai stipriais varžovais, žinai, ir tas pakankamai daug laisvų metimų, ten pakankamai daug nesusikalbėjimų gynybų iš varžovų, greitose atakose daug taškų, matom, kaip šiandien kartojo ten po neįmestų metimų, 3 kartus ėmė polime kamuolius ir užsibaiginėjo, tai labai sunku sudaryti tą bendrą vaizdą, bet siek. Tai yra komanda tikrai ne Meksika, ne Egiptas ir tikrai pagarbosiu to skautinimo, to darbo pasiruošiant rungtynėm. Tikrai reikės gerokai daugiau. Aišku, čia man nesinori Juodkalnijos čia labai aukštinti, kad ten labai kažkokia tai kosminė komanda. Ir sakau, man atrodo, kad dabar visko taip pažiūrėjus, kaip čempionatas prasidėjo, žaidėm prieš tos pačias komandas ir Juodkalnija ir Lietuva. Man atrodo, kad Lietuva turėtų būti favorite pakankamai tikrai ne 50-50 mano akimis. Ir aišku, tą reikės įrodyti ir tikėkimės, kad žiūrėsim geresnį krepšinį, įdomesnį krepšinį ir Lietuviai laimės, nes tas rungtynės žiūrėt po 30 taškų skirtumą irgi nėra pas maloniausias dalykas, žinai, tai aš manau, kad to turėtų nebūti ir tikrai bus įdomu, tie jau taktiniai dalykai turbūt prasidės, kurie bus įdomu, kas ką dengia, kas kaip ką prieš ką turi, sakykim, pranašumą, kaip tą išnaudoji ir sutinku su Linu toj situacijoj, kad dabar jau bus tokios rungtynės. Psichologinė prasme, jau žinai, kad tu vis tiek žaidi, kad tau yra jos labai svarbios dabar, kad tu ir praėjai, tau vis tiek to taško tikrai reikia einant į kitą etapą ir žiūrėsim, kaip visi žaidėjai susitvarkys su ta vis tiek minimaliai tampa, kuri tikrai turbūt šitos rungtynės jau bus, ypač jeigu jos bus, sakykim, lygios taškas į tašką, tai bus įdomu pažiūrėti, kaip rinktinės susitvarkys iš tos pusės su dalykis. Juodkalnijos treneris Boško Radovičius nėra gal toks garsus kaip jo pirmtakai, nes būtų tikrai ir Vujoševičius, ir Radoničius, ir Tanjevičius, ir Mitrovičius, bet su Radovičiumi Juodkalnijai sekasi geriau, jo Europos čempionate buvo 13, pastarajame nuo pasaulio čempionate jau pagerino savo, galim sakyti, rezultatą, iškopė į užsitikrinę teisę žaisti antrajame etape. Vėl daug naturalizuotų amerikiečių žaidžia Juodkalnijos rinktinė, mes čia galima prisivardinti Tyrese Rice, Omarą Kuka, Rochesty, Derek Cunningham, na, o dabar Kendrikas Perry iš Malagos Unikahos klubo, kokį įspūdį kol kas jis palieka, Linai? Ar turės čia vargo Rokas Jakubaitis greičiausia, o gal jį kaip tik turėtų dengti Margiris Normantas arba Tomas Dimša? Tai aš sutikčiau, ką Gediminas sako, bet bet esmė, kad
Ne, blėt. Gediminas? Kažką žiūrimo, tai ne kažkokius vardu žiūri kažką. Ne, bet esmė, kad lietuviai mes vis tiek turim gilesnę komandą, ar kur ganėtinai, sakyčiau, kai kur panašios komandos. Ne, nes du dideli tikrai neblogi, ką ėmam Vucevičių ir Dublevičius tikrai aukšto lygio, tai čia yra mūsų, sakykime, Valančiūnas su Motiejūnu, gynėjai irgi turi Perį, tikrai geras gynėjas, atletiškas, tai mūsų irgi va, mes turim Jakubaitį, po to biškį einam žemiau, tai, bet manau, mes turim tų daugiau, biškį ilgesnį suolą pasirinkimo daugiau ir fiziškumo turim, galim duoti daugiau. Tai turim pranašumą, aš irgi manau, kad lietuviai tikrai favoritai yra šių varžybų, tik pagal visą durno logika tikrai turėtų būti geresnės varžybos, nes šitas žiūrėtum, tai čia smagu, kad Lietuva laimė ir tas, bet kančia yra, kančia, realiai kančia. Ir kažkaip gal reikėtų tam pasaulio čempionate sumažinti komandų iš viso, kam ten tų visų medžių tiek reikia, po 30 gal. Čia manau, kad turėtų kilti tą diskusiją, tik tai FIBA su savo plėtros idėja tikriausiai, kad laikysis ilgiau savo. Aš tai būčiau už tai, kad galbūt ta atranka būtų gal kažkokia kitokia ir truputėlį galėtų atsižvelgti, kad vis dėlto Europa diktuoja madas ir turėtų būti daugiau Europos komandų. Ja, tai aišku, aš iš savo naudiško to viso požiūrio, kad neįdomu. Žiūrovo. Tokį krepšinį žiūrėt. Bet kad reikia laukti kito etapo, reikia grupės prakantėt grupę etapą ir paskui, žinai, žiūrėti nuo play-off. Bet turbūt krepšinio populiarumai tai yra gerai, kai atsiveži komandų iš Afrikos ir iš visų Pietų Amerikų ir taip toliau, tai tam turbūt bendras paveikslas yra pozityvus, bet tie lygiai kai kur tikrai labai daug skiriasi ir pažiūrė didelio šalis, kaip tokia, kaip Meksika tokio dydžio, bet tie jau žaidėjai, kai kurie stipriai paseno, kai kurie jau nebežaidžia ir nieko tokio jauno, labai kažko tokio exciting neturi. Tai ten iš viso tos krepšinio mokyklos nėra, kad turbūt labai, labai gerą sistemą turėtų ir dirbti. Aišku, futbolas yra numeris vienas, bet tokio dydžio šaly, tai turėti, kad tu pagrindiniai žaidėjai po tiek metų ir tu nieko to naujos kartos neturi. Tai kažkaip liūdna. Čia jau meksikiečių, kaip sakyti, problemos. Mes dabar grįžime būtinai kartu su Martynu ir su Linu aptarinėti jau tikrai įdomesnių rungtynių šimpažadų antradienį tuo pačiu laiku. Aš taip pat rekomenduoju žiūrėti kitas pasaulio čempionato rungtynės per Teleplay televiziją. Tai ačiū žiūrovom, kad skirite mum laiko, ačiū už dėmesį, o pabaigai mes kviečiame pasileisti kartu su mūsų kolegom, kurie dirba Filipinuose ir pateikia karščiausius komentarus ir tekstus. Šį kartą interviu su Tomu Balaišiu Sėkla, sirgalmi, kuris keliauja nuo čempionato Švedijoje 2003 metų ištikimai su savo ištikimiausiais bendražygiais ir ką jisai regi Filipinuose ir kaip jam sekasi palaikyti Lietuvos rinktinę. Ačiū ir gero krepšinio. Sveiki, brangieji, sveikiname su Lietuvos krepšinio sirgalių tėvų ir simboliu Tomu Balaišiu Sėkla iš Manilos. Yra ta akimirka, kai lyja Maniloje, nors ir buvo rodoma, kad kiekvieną dieną bus lietus, bet saulė kaitina. Kokie pirmieji šiaip įspūdžiai, Tomai, iš Filipinų? Karšta, drėgna, tvanku. Gerai, viskas čia gerai. Kai pietuose esam šalia pusiaujo, tai taip ir turi būti. Ir tai egzotiškiausia vieta, kiek teko būti? Viena iš. Tokia turbūt labiausiai egzotiškiausia Venezuela, o čia turbūt antra pagal egzotiškumą. Ar teko skaičiuoti kelintas jau turnyras palaikant rinktynę svečiuose? Na, va čia eidami kažkaip tai primetėm, kad berods 19-as, jeigu imt prieš olimpinį Venezueloje. Ar teko susidurti su kažkokiais trikdžiais, bandat pasiekti Filipinus, bandat įsigyti bilietus, ar viskas sklandžiai praėjo? Ne, sklandžiai praėjo, viskas. Persėdimas Stambulė geras buvo, viskas tvarkojo, nieks nevėlavo, bagažas atėjo, viskas tvarkinga ir viskas gerai.
Mes su bičiuliais sulaukėm labai daug dėmesio, būdami jau aukštesni ir nešiodami akreditacijas, bet tavo išvaizdo žmogus tikriausiai sulaukė išskirtinio dėmesio. Kiek teko pasidaryti selfie su vietiniais žmonėm? Tikrai neskaičiavau. Nelankstai pirštų. Kiek lietuvių sirgalių yra Manilai šiuo metu tavo žiniomis? Aš kur galvoju, kokie 300 turėtų būti maždaug apie tą skaičių, apie 300. Kaip galvoji, sėkmingų žaidimų tas sirgalių skaičius didėtų? Geras klausimas, šitą irgi apgalvojau prieš, kažkaip tai paskutinius kelis metus matau tendenciją kažkaip gal net nuo 13 metų Slovenijos čempionato, kad visgi daugiausia lietuvių atvyksta į grupės varžybas, o po to nepriklausomai nuo rezultatų tas skaičius vis tiek ima mažėti, nežinau kodėl taip yra, nes pavyzdžiui net ir Slovenijoje, kai buvo finalas, tarkim, 13 metais prieš prancūzus nematėm mes padidėjimo, kadangi visą čempionatą buvom, kaip tik toks vaizdas, kad ir buvo truputį mažiau gal net tų žmonių arba bent jau panašiai kiek buvo. Jeigu prisidėjo, tai labai labai nedaug, tai to nebuvo. Lyginimui kokiam Švedijoje 2003, tai ta proporcija ėjo į viršų labai labai ženkliai. Tarkim, jeigu Norčiopinge buvo apie 500 lietuvių, ketvirtfinalyje su Jugoslavija buvo 1000, pusfinalyje su prancūzais 2000, o finale su ispanais jau 4000. Tai tas skaičius ženkliai didėjo ir kartais. Dabar to kažkaip tai nėra ir nežinau. Ta prasme, kadangi šalis yra tikrai nearti Lietuvos, toli, tiksliau, labai toli nuo Lietuvos, tai kažkaip naivu tikėtis turbūt, kad čia bus kažkoks antplūdis netgi prie gero rinktinės žaidimo, ko ir tikimės ir galvojam, kad tai bus. Na, tikėsimės, kad taip, tikėsimės, kad pasipildys. Bet kiek kalbėjau ir su žmonėm ir ką labai daug žmonių yra, kurie, tarkim, 4-5 dieną jau išskrenda atgal. Gal, aišku, galima pasikeisti tos skrydžius priklausomai nuo rezultatų ir taip toliau. Tai čia matysis dar ir šitas dalykas. Nekalbant apie konkrečius skaičius, bet ir galim vis tiek įdomu, lyginant su tavo visą patirtim per visus turnyrus, čia brangiausia kelionės ir gali atvykti į Manilą ar gali palyginti, kur buvo brangiau? Skirtingi laikmečiai, kas buvo, tarkim, kokiais 2006, manau, kad lyginant su infliacija, kokia 2006 Japonija buvo tikrai brangesnė kelionė. Tai va, ir labai daug kas priklauso nuo skrydžių, nuo kokį viešbutį įmi, taip kad čia tas sąlyginis toks dalykas. Nežinau net, ta prasme, tikrai nesuskaičiavęs tokių dalykų ir čia kiekvienas sau nusprendžia, ar jis gali tą sau leisti ar ne, ir važiuoja ar nevažiuoja. Tai kokie pirmieji įspūdžiai iš arenos vakarykščių rungtynių Lietuvos rinktinės pirmasis Blynas neprisvilo, laimėjo apie 30 taškų prieš Egiptą. Kaip tavo akimis viskas atrodė? Tiek žaidimas, tiek palaikymas, sakykime. Labai gerai, ir žaidimas gerai, ir viską, ir susidūrė su rimtu pasipriešinimu, ir pasitampėm, ir tos 10 taškelių buvo iš 20, ir vėl atgal į 20, ir 26 baigė labai gerai viskas, sakyčiau, pažaidė visi, taškus įmetė visi. Manau, tas yra labai gerai komandai, kad kiekvienas jaučiasi komandos dalis ir reikalinga komandos dalis. Atvykus čia labai smagu, kad kiekvienas filipinietis žino, kas yra krepšinis. Tai tikrai galiu pasakyti drąsiai, kad kitos šalies, kur tik tai važinėjom į užsienį, tikrai nebuvo tokios. Visi žino, kas yra krepšinis, visi žino, kad pas juos vyksta krepšinio pasaulio čempionatas. Žino, kas yra Lietuva, žino, kad Lietuva gerai žaidžia krepšinį ir taip toliau, ir taip toliau. Tas yra smagu, nereikia niekam aiškinti. Ir matosi visur ir informaciniai plakatai, ir krepšys va didžiulis pakabintas, ir arena papuošta, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai ta tokia šventė jaučiasi, kad tikrai renginys vyksta. Kitur labai daug kur būdavo net, kad mieste nei vieno užrašo nėra ir jokios informacijos ir visi klausinėja, ko jūs čia atvažiavot ir kas čia vyksta. Tai vat vietiniai ne. Tai čia tikrai nėra taip, tikrai visi žino, kas yra krepšinis, visi žino, kas tai per žaidimas ir jį mėgsta ir šiaip labai smagu ir net vakar su kolegom diskutavom,
Kiek čia tų žmonių susirinks, nes nu, kalbant tuo pačiu metu, kai žaidžia Filipinai, rungtynės, kuriuose žaidžia Lietuva ir Egiptas, na, galvojom, kiek čia buvo visokių prognozų, ir kad tik 1000, ir kad 10 000, ir taip toliau, ir žiūrėjau vakar, skelbė 7229, kad bilietai buvo kažkur tiek ir turėjo būt pagal viską, labai panašu, pusė salės maždaug buvo užpildyta. Sakyčiau, labai, labai geras rezultatas į mūsų pirmąsias rungtynės. Kiek esi patenkintas kokybė, kokia įspaudėt su vyrais palaikymą atžvilgiu, ar galim dar geriau, ar dabar buvo gerai? Buvo gerai, visada galima daug geriau, labai gerai ir jaunimo rinktinė prisijungia labai smagiai ir jauni žmonės labai aktyvus ir taip toliau ir palaikė ir viskas gerai, tai va, tikrai labai gerai, sakyčiau, ir kuo toliau, tuo bus dar geriau. Ir pabaigai prognozė rinktiniai, ką širdis sako, ką nuveiks Lietuvai šitam čempionate? Prognozė vienintelė, auksas. Kitų nebūna prognozė prieš kiekvieną turnyrą, jo. Labai esam pasilgę jau to bado, jinai 8 metų trunkančio, nes kaip tik buvau irgi čia prieš čempionatą pasiskaičiavęs, kad nuo 92 iki 2015 tų medalių badas mūsų rinktiniai būdavo daugiausia 2 arba 3 metai. Tada vėl medaliai, tada vėl ir taip toliau, ir taip toliau. Na, dabar jau žiūriu, turim 8 metus, tai vat labai norim to, bet prognozių nekeičiam. Viskas, manau, įsižais rinktinė ir viskas bus tvarko. Betsafe – pagrindinis Lietuvos krepšinio federacijos ir nacionalinės vyrų rinktinės rėmėjas. Investuok į ekspertų atrinktas verslo paskolas užtikrintas nekilnojamuoju turtu. Filmai, serialai, TV kanalai, Teliaplay – kokybiško turinio platforma.